558 diena. Šiandien iš pietų yra daug naujienų. Pirmiausiai, šiandien rusų didelio masto dronų smūgis į ukrainiečių uostus buvo siaubingai nepasisekęs. Kadangi pagrindiniai Rusijos taikiniai buvo uostai jūroje, ukrainiečiai pradėjo labiau pasikliauti Dunojaus upės uostais, tokiais kaip Izmailis ir Renis. Ukrainiečiai tikėjusi, kad NATO pasienio artumas bus stiprus atgrasimas rusams, nes Ukrainos uostai čia yra vos 200 metrų nuo Rumunijos, ir jei kažkas nutiktų ne pagal planus, Rusija gali pataikyti NATO narę. Ir kalbant apie dronų smūgius, daug kas gali atsitikti ne pagal planą. Dronas gali sugesti ir praleisti taikinį. Ukrainiečiai gali pažeisti droną, dėl ko jis gali nukrypti nuo trajektorijos, o drono GPS gali būti paveikta elektroninės karybos sistemomis. Tokiomis sąlygomis nuolatiniai smūgiai reiškia, kad tai tik laiko klausimas, kol dronai pradės pataikyti į Rumuniją. Kaip paaiškėjo, rusų paėgose norėjo vengti rizikos ir toliau smogė Reniui ir Izmailiui. O šiandien, kaip pranešama, keli rusų dronai pataikė į Rumunijos teritoriją. Rumunijos gynybos ministerija atsiliepė šią situaciją, tvirtindama, kad rusų dronų puolimas buvo nukreiptas į ukrainiečių Reni uostą, ką jis tik prismerkė, tačiau jų vertinimų dronų puolimas neiškėlė tiesioginės karinės grėsmės Rumunijai. Kai kurie analitikai tai vertino kaip protingą atsaką, skirtą išvengti nereikalingos situacijos paaštrėjimo. Tuo tarpu kiti teigė, kad rimto atsako nebuvimas bus išnaudojamas rusų ir rusai nebijo smogti objektams, esantiems netoli sienos. Tuo tarpu ukrainiečiai tęsė savo pačius smūgius prieš rusų karinius objektus pietinėje Chersono regiono dalyje. Kaip jau buvo užsiminta anksčiau, po to, kai ukrainiečiai sunaikino kelias rusų oro gynybos sistemas Krymo vakariniame krante ir Chersono pietinėje pakrantėje, ukrainiečiai įgavo beveik visišką judėjimo laisvę dronams, kas leido jiems vėl pradėti naudoti Bairaktarus. Šiandien ukrainiečiai atliko dar vieną sėkmingą smūgį rusų pajėgų koncentracijos vietas. Jei vakar ukrainiečiai sumedžiojo valtį su ginklais ir personalu, tai šiandien jie sumedžiojo sunkvežimį su ginklais ir personalu tame pačiame regione. Tuo tarpu rusų šaltiniai pradėjo skaustis, kad ukrainiečių žvalgybos dronai pradėjo prasiskverbti dar giliau ir persiekėjimo operacijos su sraigtasparniais tapo vis dažnesnis. Analitikai įspėja, kad jei rusai įpras naudoti sraigtasparnius šiam tikslui, ukrainiečiai tikrai pradės kurti spąstus ir juos naikinti. Beje, šiandien buvo patvirtinta, kad rusų pajėgos prarado dar vieną puolimo sraigtasparnį K-52. Kaip pranešama, šis sraigtasparnis vykdė misiją Azovo jūroje, kai patyrė gedimą ir nukrito į vandenį. Rusų šaltiniai pranešė, kad nelaimė vyko 1,5 km nuo kranto ir abu pilotai išliko gyvi. Atsitiktinai šiandien ukrainiečiai išleido interviu su rusų kariu, kuris neseniai padėjo ukrainiečiams pavogti rusų sraigtasparnį Mi-8. Interviu sukrėtė rusų žiniasklaidos erdvę, nes dauguma jų pranešė, kad rusų kariai buvo apgauti, arba kad GPS sugedo ir rusai nuklydo į ukrainiečių oro uostą. O iš tikrųjų pilotas buvo prieš Ukrainos invaziją, nematė jokios prasmės žudyti vienas kitą ir padarė išvadą, kad vienintelis jam įmanomas išsigelbėjimas yra perėmęs į kitą pusę. Deja, kiti komandos nariai neturėjo tokios pačios nuomonės ir stipriai priešinosi. Pilotas buvo pašautas, tačiau ukrainiečiai jau buvo ten, pašalino pasipriešinimą ir evakuavo sužįstą pilotą. Dėl šios operacijos ukrainiečiai gavo naujausią rusų Mi-8 sraigtasparnio modifikaciją, kuri jau yra naudojama ukrainiečių kariuomenė ir taip pat vertinga pilotą. Operacija Sinise yra labai panaši į legendinę Izraelio operaciją Diamond 1966 metais, kai jiems pavyko pavogti tuo metu pažangiausią rusų naikintuvą MiG-21. Šios sraigtasparnio pilotas teigė, kad greičiausias ir saugiausias būdas nutraukti šį nereikalingą karą yra pasiekti pagal jo pavyzdį, nes jis daugiau neprivalės vykdyti rusų įsakymų, nesijaudinant dėl suėmimo grėsmės ar kažko blogesnio. O požiūris į karą Rusijos viduje radikaliai kinta. Šiandien rusų šaltiniai pranešė, kad padidėjo išpuolių skaičius prieš vadinamosios ypatingosios karinės operacijos veteranus. Šiandien atostogaujantis karys Rostove buvo pašautas 12 kartų gatvėje, po to kai vietiniai sužinojo, kad jis kovojo Ukrainoje. Prieš keletą savaičių vietiniai atsekė ir mirtinai sumušė du Wagner karius. Maždaug tuo pačiu metu kažkas iš Čeliabinsko nužudė kitą veteraną. Ir paskutinio rugpjūčio savaitę keli žmonės metaliniais strypais sumušė veteraną iš Šarypovo. Tokių atvejų atsiranda vis daugiau ir daugiau, tai galėtų atvaizduoti augantį visuomenės nepasitenkinimą. Tačiau šie atvejai negauna daug dėmesio rusų žiniasklaidos erdvėje. Palaikykite kanalą paspaudę patinka mygtuką, ačiū žiūrėjimą, pasimatysime kitoje ataskaitoje.